Treneriai, jūsų komanda šiandien pataikė 15 tritaškų, pasiekė vieną iš geriausių sezono rezultatų apskritai. Kaip pats vertinat ir komandos taiklumą, ir pasirodymą, ir tą iškovotą pergalę? Ne, nu, pirmą pusę mes tikrai gerai žaidėm ir gynėmės, ir supratom, kad į trečią kėlinį reikia išeiti susikaupus, nes 20 taškų prieš Klaipėdą buvo 202 taškai ir Pasvalys atlošė 27 taškus. Tai mes šitą žinom, bet aišku, mums pagrindas buvo antroji pusėje netektis Kulviečių, tai vienareikšmiškai, nes kaip bebūtų, Miniotas išėjo ir tikrai per jį ir taškus pataikė, ir gynybų, ir jis neužpuolė, buvo sunku, o išleidus dar mažesnį sąstatą, mums iš vis sunku buvo. Tai tas dalykas, galiu pasakyti, kad mums, kaip pat ir su Panevėžiu čia buvo, mes laiminėjom Kulvietis, kai tada diskvalifikaciją nedavė, vis dėlto jis yra mums žmogus labai svarbus. Ir iš karto pasijautė tas dalykas, iš karto, žino, tie deriniai truputį įsiderina, nes vis tiek tas jaunesnis žmogus ne taip ir gynybo ir viskas, nu, tas pasijautė aikštelį. Treneri, į rotaciją sugrįžo Čižauskas, sugrįžo Linkevičius, turit naują žmogų, Gvezdauską, kiek jums gyvenimas palengvėjo? Nu, matau, tas palengvėjimas gerai, tų gynėjų grandį kaip ir palengvėjo nuo pirmo, bet vat, matot, pasunkėjo kitur. Tai neturim tokio trečio numerio, kuris ketvirtų galėtų, da vis tiek sakau, kaip bebūtų Miniotas, da jis nu, nėra tas žmogus, kuris galėtų atstoti 100% ar ten 90% Kulvietį. Vis dėlto lygis jaučiasi ir jam aišku sunku, tą naštą tokią kaip pagrindinio. Jis jeigu pataiko pirmus metimus, viskas gerai, šiandien nepataikė tų metimų, jam matyt buvo sunku truputį. Bet gerai, nu ką, ką padarysi, laimėjom, žinot, laimėjom, dar Linkevičius neįsivažiuoja, nes nežaidė pusantro mėnesio dar, nu, aš manau, yra kur eiti į priekį. Kalbant apie to naujoko Gvezdausko pasirodymą, Baltijos krepšinio lygoje sėkmingai, dabar ir čia LKL. Galiu pasakyti vieną, kad jis mums tikrai labai padeda. Vienareikšmiškai jis mums labai padeda, nes tai yra, matyt, kai mes išleidžiam sąstatą su tais gynėjais, kurie mažiau atakuoja iš toli, iš karto jie aikštė stoja. Kai išleidžiam Gvezdauską, jie negali to daryti arba rizikuoja ir pasiekoja, jie gavo 2 tritaškius iš po krepšio tolme. Aš manau, pradžia tai labai gera, kai žmogus atvažiuoja į komandą, bet treniruočių galima sakyti ir taip tikrai. Šitas 2 rungtynės, tai galiu pasakyti, mums labai padėjo. Treneriai, turnyro lentelėje bent jau dabar pagal pergalę su Juventu susilyginot, grįžo ir žaidėjai, galima sakyti, kad yra na, potencialo išlaikyti tą ketvirtąją vietą iki reguliariaus sezono pabaigos. Nu, tai reikia bandyti, nu, tai mes tą ir siekiam, kaip sakant, susitaikyti su ta vieta, kurią esam, nu, kažkaip, žinot, vis tiek reikia bandyti, žiūrėti, kažkaip, manau, neblogai, vyrai, viskas gerai, gal čia, žinot, sakau, gal jie galvojo po tų rungtynių, Pasvalį laimėjom, gal biški toks atsipalaidavimas, bet nepasakyčiau, kad pirmą pusę buvo atsipalaidavimas. Aš manau, neblogą mes krepšinį žaidžiam. Tikrai neblogą, jeigu visi taip, ir Čižauskas pradžioj taip neblogai, paskui tik tai kažkaip truputį įsiderino. Nu, visko būna, ką padarys, visos komandos taip.